Sveiki, mėly žiūrovai. Šiaip, jeigu atvirai, tai tikrai nesitikėjau, kad kažkada teks pasakyti šituos žodžius, ypač tiesioginiam eterį. Na, bet gyvenimas vyksta taip, kad mėgsta, ar ne, pateikti tam tikrų staigmenų ir iššūkių, kuriuos mes turime įveikti. Ir motyvacinio laiško rašymas, bent jau Lietuvos studentam, yra irgi vienas iš tokių netikėtumų ir galbūt nemažų iššūkių, todėl kad Nerijus, kaip ir prieš tai minėjo, mūsų švietimo sistemoje ar ne šitas motyvacinio laiško rašymas, jisai nėra įprastas dalykas. Todėl labai svarbu, ypač stojant į užsienio universitetus, žinot ir maždaug suprast, ką mes turėtumėm tenai parašyti. Ne? Tai pirmiausia, kodėl apskritai mes kalbam apie šitą motyvacinį laišką, tai todėl, kad realiai tai yra vienas vos ne kertinis dokumentas, kurį reikia pateikti kartu su savo aplikacija, stojant į užsienio universitetus. Motyvacinis laiškas, jisai turi praktiškai tokį patį svorį, kaip ir jūsų pažymų išrašas, galbūt CV arba IELTS anglų kalbos sertifikato rezultatai, todėl jisai irgi yra labai svarbus ir dėmesį reiktų skirti nemažą šito laiško rašymą. Tai dabar apskritai, kaip dokumentas, jisai yra svarbus ar ne, bet ne visi kartais suvokiam, ne visi moksleiviai galbūt kartais supranta, koks apskritai motyvacinio laiško tikslas. Tai pats pagrindinis galbūt tikslas, kuris galbūt nėra toks jau filosofinis arba idėjiškai gražus, tai jisai realiai yra įtikinti priėmimo komisiją, kad jūs esat vertas kandidatas ir kad jūs priimtų būtent mokytis į jūsų pasirinktą studijų programą ir universitetą. Motyvacinis laiškas yra būtent ta vieta, kur jūs galit atsiskleisti, ar ne, parodyti save, parodyti savo motivaciją, vertybės, įkvėpimą, ar ne, visą tai, ką jūs norit papasakot, ką jūs esat gyvenime padarę daugiau negu kad jūsų pažymiai arba tam tikri faktai, kuriuos jūs išdėstot savo gyvenimo aprašyme. Tai tiesiog motyvacinis laiškas jums suteikia tas erdves, kurių pati aplikacija negali duoti, nes didžioji dalis universitetų, jie savo aplikacijų procese nesuteikia tokios galimybės papildomai, sakykime, kažkokius kitokius dokumentus, kaip olimpiadų diplomai ar ne, galbūt kažkokio Erasmus mainai, kažkokios veiklos, savanorystės ir panašiai. Tai būtent motyvacinis laiškas ir yra ta vieta, kur jūs išreiškiat save, parodot, ką jūs turi daugiau šalia akademinių pasiekimų. Kitas tikslas motyvacinio laiško yra tas, kad jūs su šituo laišku jūs galit išsiskirti iš kitų studentų. Ir prieš tai irgi jau Nerijus su Karoliu kalbėjo, kad tikrai bus nemaža minė tokių kandidatų, kurie turės praktiškai identiškus akademinius pasiekimus kaip ir jūs, ar ne? Ar tai būtų 9 vidurkis, ar tai būtų, sakykime, IELTS sertifikato galutinis rezultatas 6,5. Tokių žmonių bus tikrai, tikrai labai daug. Todėl motyvacinis laiškas būtent leidžia jums išsiskirti iš kitų kandidatų ir universitetui parodyti, kad, na, universitetui reikia jūsų. Taigi, pradžia, kaip ir žinom ar ne, esam girdėję, kad pradžia tikriausiai pati sunkiausia prisiversti yra, tačiau pradžia yra, kaip kitaip tariant, pusę darbo. Tai vėlgi tas priėjimas ar ne, ta motyvacija pradėjo rašyti, ją dažnai būna sunku surasti, tiek aš su tuo esu susidūrus, bet manau, kaip ir didžioji dalis, na, galbūt sakyčiau, netgi pasaulio moksleivių ir apskritai žmonių, kuriem reikia kažką padaryti, labiausiai motyvuoja būtent deadline'ai. Tai pirmas dalykas, ką jūs turėtumėte išsiaiškinti, ir nuo ko pradėt, tai būtent išsiaiškinti, iki kokios tiksliai datos jūs turit pateikti dokumentus. Su deadline'ais gali būti tokia situacija, kad taip paprastai jų išsiguglint, sakykime, nepavyks. Tai šitoj vietoj kalba ir būtent studijų užsienį mūsų visa komanda, mes mielai padėsim su šitais reikalais, tai drąsiai kreipkitės, tačiau deadline'ai jie yra svarbus, nes tam tikrose šalyse juos praleidus, kitos išeities tiesiog nebėra, kaip galbūt aplikuoti kitais metais. Kitas dalykas, ką irgi labai patariu išsiaiškinti prieš pradedant rašyti motyvacinį laišką, tai galbūt universitetas turi tam tikrus specifinius kriterijus, į kuriuos atsižvelgdami jie atsirenka ar ne savo studentus. Tai vėlgi nesitikėkit, kad šitas sąrašas ar ne ieškomų studentų bus tiesiog parašytas, kokių būtent savybių reikia, kokių sakykime, vertybių arba įgūdžių iš studentų jie reikalauja. Tačiau paskaičius apie savo programą, paskaičius apie patį universitetą, tikrai susidarysi tokį galbūt įvaizdį, kokių studentų būtent jie nori.
Toliau jau prieinam prie tokio galbūt labiau fizinio ir realaus darbo, ar ne, ką aš patariu pačioj pradžioj pasidaryti. Bent jau man asmeniškai šitas būdas, jisai tikrai labai padeda, ypač rašant tokius, na, daugiau mažiau literatūrinius darbus, tai yra pasidaryti tiesiog sąrašą visų dalykų, ką jūs norėtumėt paminėti būtent savo laiške. Tai neturi būti kažkokie gražūs sakiniai, ar ne, tai neturi būti kažkokios mintis, kurios gražiai pereina ir taip toliau, tikrai ne. Pradėkit nuo paprasto žalio sąrašo, aš jį vadinu tiesiog laiško skeletu. Jūs pasiema tiesiog punktą, pirmas punktas, ar ne, mano komunikabilumas, antras punktas, dalyvavau Erasmus mainuose, trečias punktas, moku fotografuoti, ketvirtas punktas, dar kažkas, ar ne. Tai tiesiog va taip, va tokius žalius dalykus, faktus susireda į sąrašiuką ir tada jau iš to sąrašo galima truputėlį judėti toliau ir būtent pradėti formuoti jau patį motyvacinio laiško juodraštį. Tai prie to skeleto jau galima pradėti, kaip aš sakau, kabinti tą tokią mėsytę, ar ne, apie pavidalinimus gražius ir visą tą motyvacinį laišką ir tą skeletą gražiai aprengti, kad jisai būtų tiesiog tinkamas ir gražus ir malonu skaityti. Labai svarbu, aišku, žinot, ką apskritai reikia, ar ne, rašyti, nes tų punktų, ką jūs norėtumėt paminėti, gali būti tikrai labai daug, tačiau pagrindinė tokia idėja ir, na, idėjiškai motyvacinis laiškas, jisai turėtų susidaryti iš tokių dviejų idėjinių dalių. Tai pirma, 50% jūsų motyvacinio laiško turėtų būti apie tai, kodėl jūs pasirinkot šitą specialybę, kodėl jūs esate tinkamas, kodėl universitetas turėtų jūs pasirinkti, kodėl jūs turėtumėte tenai mokytis, kas jūs motyvuoja ir panašiai. Kitas 50% būtent idėjiškai motyvacinio laiško turėtų būti apie jūs pačius kaip apie asmenybę, ne? Apie jūsų patirtis, apie jūsų savybės, įgūdžius, veiklas, ta prasme, pomėgius ir panašiai. Tai tiesiog 50-50, kodėl jūs turite tenai būti ir kodėl galbūt jūs esat visapusiška asmenybė. Tačiau labai svarbu ir noriu pabrėžti tai, kad motyvacinis laiškas jisai neturi ir negali būti tiesiog sudarytas iš tokių dviejų blokų. Tai būtų labai neteisinga, nes svarbu suprasti tai, kad motyvacinis laiškas vis tik yra literatūrinis ir akademinis, sakykime, dokumentas, ar ne, ir rašto darbas. Todėl jisai būtinai turi turėti įžangą, dėstymą ir pabaigą. Tai šitos struktūros jos būtinai reikia laikytis, kad ir kaip galbūt norėtumėt parodyti savo kūrybiškumą, tiesiog vienos bendros paklodės, tokios galbūt universitetui nereiktų siūsti, net jeigu ir labai gražiai ten, sakykime, iš teksto galit sudėlioti kokį drambliuką, ar ne, tai to daryti nereiktų. Taigi pradėkim nuo įžangos. Pati pradžia, kaip ir visi žinot, ar ne, pirmieji sakiniai, jie yra tikrai, tikrai sudėtingi, tačiau nereiktų galbūt labai apsisunkinti. Tiesiog patį pirmą sakinį jūs parašykit pradžioj tiesiog bet kokį. Pabandykit surasti frazę, citatą, mintį, galbūt kažkokį savo moto, kredo arba šūkį, kuriuo vadovaujatės gyvenime ir jį tiesiog parašykit. Tačiau vėlgi nereiktų galbūt išsiguglinti gražios minties ir ją parašyti vien tik dėl to, kad jinai gražiai skamba ir nežinau, ar ten kažkokia mintis iš Marko Tveno ar ne, kažkokių posakio arba citata galbūt jum gyvenime netinka. Tai tiesiog naudokit tuos dalykus tik tada, jeigu jum jie yra tinkami, jeigu jūs jaučiat, kad šitos mintis ir citatos yra jum aktualios, būtent jum kaip asmenybei. Dar vienas toks mano patarimas, iš esmės tai čia jau per darbo praktiką aš šitą pamačiau ir man labai patiko šitą idėją. Tai turėjau tokią studentę, jinai aplikavo į fotografijos studijas ir savo motyvacinį laišką šita mergina jinai pradėjo tokia istorija ir prisiminimu, kada jinai suprato, kad fotografija is the one, ta viena vienintelė sritis, kurio jinai norėtų, na, su kuria jinai norėtų tęsti visą savo gyvenimą. Tai jinai tiesiog pradėjo laišką būtent nuo istorijos, kaip senelis jai davė seną fotoaparatą. Ir jinai tiesiog sode fotografavo visokius paukščiukus, obuoliukus, šulinį, kibirus ir taip toliau. Ir kai jinai gavo jau būtent išryškintas tas nuotraukas, paėmė jas į rankas, jinai suprato, kad, na, fotografija, viskas, fotografija tikrai nebus
fotografijos nebus galima atsieti nuo jos gyvenimo. Ir tiesiog visas laiškas būtent ir prasidėjo nuo tos akimirkos, kai jinai suprato, kad jinai nori būti šitoj srity. Ir jinai tiesiog pagrįsdama visais argumentais savo veiklom rodė, kaip jinai tikslingai dirba būtent dėl tapimo šios srities specialistė. Tai manau, kad tikrai drąsiai gali šitas istorijas, jeigu jų turit irgi rašyti motivaciniam laiške, jos tikrai labai gražiai ir maloniai skaitosi ir tuo labiau parodo, kaip seniai ir kaip galbūt tikslingai jūs būtent dirbat šitoj srity. Dabar prieisim jau prie pagrindinės, ar ne, prie tos didžiosios dalies motivacinio laiško, tai yra dėstymas. Tai pagrindinis klausimas, į kurį jūs turit atsakyti būtent rašydami motyvacinį laišką, turi būti klausimas kodėl. Kodėl jūs pasirinkot šitą sritį, kodėl jūs esate tinkamas, kodėl pasirinkot šitą šalį, šitą programą ir panašiai. Labai sveikintina būtų, jeigu jūs turit kažkokių minčių apie ateitį, papasakot ir galbūt pasidalint su universitetu savo motyvaciniam laiške, ko jūs tikitės iš šitų studijų, ką tos studijos duos, ar ne, ko jūs, galbūt kokių žinių jums trūksta, kaip tai galėtų daryti įtaką jūsų karjerai, jūsų ateičiai. Tai šitie dalykai ir galbūt mintis apie ateitį tik tais parodo, kaip labai stipriai jūs esat motivuoti būtent būt šitoj srity. Toliau toj pačioj daly dėstymą ir ne jau prieinam prie tos kitos idėjinės pusės apie tai, kad jūs turėtumėte iš esmės papasakot apie save kaip apie asmenybę. Tai reiškia, kad jūs turėtumėt čia, jau turėtumėt pradėti rašyti ir galbūt pasakot, kokią praktiką jūs įgyjot, galbūt kokius įgūdžius, patirtis turit, kokius pasiekimus. Tai būtent šitoj daly įeina visos olimpiados, konkursai, projektai, savanorystė, galbūt važiavo tik kažkokias keliones ir panašiai, veiklos visokios mokyklos, nežinau, savivaldos dalyvavimas, galbūt dalyvavot parodose, ar ne, jau jūsų darbai parodose kabėjo. Tai visi šitie dalykai, jie turėtų eiti jau būtent šitoj vietoj. Taip pat labai svarbu motyvaciniam laiške parodyt, kad jūs esat visapusiška asmenybė, ne? Tai parodyt būtent savo pomėgius, savo laisvalaikį, kaip jūs leidžiat visą savo laiką. Tai ar jūs sportuojat, ar šokat, galbūt dainuojant, galbūt į koncertus labai mėgstat vaikščiot, nors pastaruoju metu tai galbūt buvo ir sudėtinga. Mėgstat gamint, galbūt vakarais dekoruojat keptus sausainiukus. Tai drąsiai visą tai parašykit, nes visapusiškumas apskritai dabar yra viena iš labiausiai trokštamų žmogaus ir asmens tiek studento, tiek darbuotojo savybių. Tai jeigu jūs sugebėsit tai parodyti ir parodyti, kad esat tokia asmenybė, tai sveikinu, tikrai manau, turėtumėt būti priimti. Ir prieinam jau prie motyvacinio laiško pabaigos. Tai pabaiga dažnai būna moksleiviai susiduria su tuo, kad, na, užstringa, nebežino, ką toliau rašyti, ar ne, atrodo jau viską tą motyvaciniam laiške papasako, viską pasakė, visus argumentus sudėliojo, tai na, pabaigos nereiktų bijot. Pabaigoje viskas yra labai paprastai. Tai kaip mano anglų kalbos mokytoja visą laiką man sakydavo, tiesiog papasakok viską, ką rašiai prieš tai, kitais žodžiais ir trumpai. Tai jūs drąsiai galite tą daryti, galite apibendrinti visą tai, ką rašėt. Ir jūs turėsit tikrai gerą pabaigą motyvacinio laiško. Kitas dalykas su pabaiga yra tas, kad vėlgi priklausomai nuo to, ar universitetas turi kažkokius galbūt kitokius specifinius reikalavimus, kokią formą jums reiktų pateikti šitą motyvacinį laišką, bet jeigu tokių reikalavimų nėra, tai reiktų suprasti, kad jūsų laišką skaitys ir gyvas žmogus, ar ne? Tai būtų gražu galbūt iš jūsų pusės, kad jūs padėkotumėt jam už skirtą laiką, ar ne? Ir žinoma, motyvacinis laiškas, tai vis tik laiškas, jūs į kažką kreipiatės ir nepamirškit pasirašyti. Tai tokia jūsų laiško pabaiga ir būtent tokia laiško struktūra, ką jūs turėtumėt rašyti savo motyvaciniam laiške. Toliau labai svarbus dalykas, kaip ir minėjau, kadangi motyvacinis laiškas, jisai yra akademinis, literatūrinis rašinys, ar ne, pavadinkim taip, tai techninės detalės jos yra labai labai svarbios. Su kuo jūs susidursit būtent pradėję studijuot, kad šitie dalykai jie yra labai labai lengvai padaromi,
tačiau yra labai svarbus, jeigu jūs jų neįvykdot. Tai mano galbūt patarimas pirmiausia būtų išsiaiškinti tiesiogiai, kokius reikalavimus kelia universitetas, nes kartais būna, kad universitetai turi tam tikras specialias formas, ar ne, kurias jūs turite užpildyti vietoj motyvacinio laiško. Būna tokių atvejų, kad universitetas tiesiog pateikia kelis klausimus, į kuriuos jūs turit atsakyti ir tai jau bus jūsų motyvacinis laiškas. Tačiau jeigu tokių reikalavimų iš universiteto nėra, tai orientuokitės į tai, kad jūsų motyvacinis laiškas turėtų būti maždaug apie 4000 simbolių su tarpais. Tai čia priklausomai nuo jūsų rašymo stiliaus būtų apie 650-700 žodžių, kas realiai nėra daug ir maždaug yra vienas puslapis. Tai tiesiog gali tikrai drąsiai, jūsų motyvacinis laiškas gali drąsiai užimti, sakykim, daugiau negu vieną puslapį, tačiau tai neturėtų būti 300 puslapių rašinys ar ne apie jūs, nes na, to tikrai nereikia, bet ir tuo pačiu negali būti tiesiog 5 sakiniai, kad aš noriu tenai mokytis, prašau priimkit mane, nes esu padaręs tą ir tą. Tai tokio motyvacinio laiško realiai neužteks. Kitas labai svarbus dalykas, į ką aš norėčiau, kad visi Lietuvos moksleiviai atkreiptų dėmesį stojant į užsienį arba apskritai rašant galbūt kažkokius darbus ar kreipimusis ir panašiai į užsienio tiek įstaigas, tiek universitetus ir taip toliau, tai labai didelis mano patarimas būtų nenaudoti lietuviškų simbolių. Taip yra todėl, na, šitą rekomendaciją aš duodu jum dėl kelių priežasčių. Tai pirmiausia, labai priklausomai nuo jūsų, sakykime, sistemų, kur jūs rašot šituos dalykus, ar tai būtų Wordas, ar dar kažkas, galbūt reikia tiesiogiai tam tikrą sistemą įrašyti ar ne laišką. Tai paliekant lietuviškus simbolius, labai didelė tikimybė, kad juos tas žmogus, kuris skaitys jūsų laišką, juos gaus kaip absoliučius hieroglifus ir jūsų laiško nebus galima tiesiog skaityti suprantamai. Tai kad šito išvengti, tiesiog naudokit lotyniškus simbolius be jokių š, č, ž. Kitas dalykas, manau, visiems skaitant angliškus tekstus, manau, yra daug maloniau skaityti lotyniškai simboliais viską, negu kad pavadinimus ten su taškeliais galbūt dviem arba kažkokiais kitais brūkšneliais ir panašiai, kai mes tiesiog nežinom, kaip ištarti, ar ne, šituos simbolius. Tai būtent dėl to labai labai patariu jums nenaudot lietuviškų simbolių, būtent kreipiantis į užsienio, pavadinkim, rinką. Na ir paskutinis toks dalykas prie techninių detalių, ką aš norėčiau paminėti, tai būtent plagijavimas. Manau, nereiktų išsiplės šitoj vietoj. Tikiuos, kad visi suprantat, kad plagijuoti tikrai nėra gera idėja ir kad to tikrai nereiktų daryti. Pirmiausia, dėl to, kad na, universitetai jūs labai tikėtina, kad prigaus, nes turi tikrai labai rimtas plagijavimo tikrinimo sistemas ir jie tai gali padaryti. Turėjau tokį atvejį, kai iš esmės vienas mano moksleivis, jisai iš ispanų kalbos išvertė motyvacinį laišką ir nusiuntė būtent universitetui ir universitetas jį prigavo, nes tiesiog turi ant tiek rimtas ir geras sistemas, kad net išvertus iš kitos kalbos, jie vis tiek sugeba atrasti, kad tai yra plagiatas. Tai tiesiog to nedarykit vien dėl to, kad na, tikrai sudirbsi savo šansus įstoti į universitetą, nes dažniausiai universitetai tokių dalykų neatleidžia. Bet kitas dalykas, galbūt labiau toks idėjinis ir motyvacijos prasme rimtas klausimas, į kurį turėtume tada atsakyti, kad jeigu jau taip bijot ir nesugebat patys parašyti motyvacinio laiško, tai ar tikrai turit tos reikiamos motyvacijos ir noro studijuoti ir mokytis vienoje ar kitoje studijų programoje. Tai čia tiesiog savo tokį klaustuką irgi pasidarykit, nes realiai motyvacinį laišką parašyti yra tikrai gana paprasta, jeigu žinot, ką reiktų rašyti, o ar tikrai nori tą daryti, tai čia jau savęs reiktų paklausti. Na, o stojimas ir laiško rašymas apskritai su kalba, tai aš manau, kad atneša labai labai daug pliusų, taip matau savy ir savo komandai labai daug gerų dalykų, kuo mes norim dalintis su Lietuvos moksleiviais. Tai mes tikrai visiems besikreipiančiam pateikiam atsakymus ir patarimus. Mūsų konsultacijos yra nemokamos, tai drąsiai kreipkitės, rašykit. Mums pasistengsim atsakyti visus jūsų klausimus, padėti. Žinoma, padedam ir su motyvaciniu laišku. Tačiau nereiktų tikėtis,
kad mes tą laišką parašysim už jus. Mes to tikrai nepadarysim, tačiau jį apžvelgti ir aptarti tikrai galim. Kartu mes suteiksim jum galbūt ir patarimų, galbūt kažkokių idėjų, ką rašyti, ko galbūt nereiktų minėti ir panašiai. Na ir žinoma, kaip ir prieš tai kalbėjom apie deadline'us, galbūt apie reikalavimus universitetų, tai mes irgi tikrai pateiksim jum tikslę ir reikalinga informacija jūsų stojimo procesu. Ir su visais šitais dalykais tiesiog ateina, na, ramybė, ko iš tikrųjų dažnai pritrūksta, ypač stojant į užsienio universitetus, nes vis tik kita rinka, ar ne, kitas galbūt pasaulis, tai ta ramybė turėtų būti labai labai stipriai vertinama. Na, o dabar galiu tiesiog pasakyti, kad sveikinu. Sveikinu jūs visus, nes praėjot tokius mini apmokymus, kaip rašyti motyvacinį laišką. Ir tikiuos, kad esat pasiruošę dabar parašyti pritrenkiantį motyvacinį laišką, kuris jums padės įstoti į norimą universitetą.